Po 10 mėnesių trukusių derybų pagaliau pasirašyta sutartis su Vokietijos karinės pramonės milžinu Rheinmetall. Dabar svarbiausių klausimų lieka, ar pavyks susitarti su sveikatos mokslo universitetu dėl 340 hektarų ploto sklypo netoli Baisogalos perleidimo, kur turėtų būti pastatyta amunicijos gamykla. Noriu išsakyti viltį, kad šitos derybos netruks ilgiau negu derybos su pačiu Rheinmetallu. Tai tikiuosi, kad visi žiūrėsime atviromis akimis ir valstybei svarbus projektas galės prasidėti na, kuo greičiau. Dar daugiau, vyriausybė siūlo tikrai gerus kompensacinius mechanizmus ir kitą žemę. Tai tikiuosi, kad universitetas bendradarbiaus. Universitetas sprendimą dėl sklypo perleidimo Rheinmetall ketina svarstyti kitą savaitę neeiliniame tarybos posėdyje. Į amunicijos gamyklą Lietuvoje įmonė Rheinmetall investuos daugiau nei 180 milijonų eurų, bus sukurta 150 darbo vietų. Viliamasi, kad gamykla pradės veikti jau kitų metų pabaigoje, tačiau kada galėtų prasidėti statybos, neaišku. Viskas priklauso nuo sprendimų ir taip, investicinė sutartis pasirašyta, jeigu pavyks greitai ir sklandžiai priimti sprendimus dėl sklypo, tai tie visi procesai gali prasidėti dar šiemet, bet na, kol kas, kol nėra tų sprendimų, kažką pažadėti yra tikrai anksti. Vokietijos kancleris Olafas Šolcas rytų Vokietijos ekonomikos forume, kuriame dalyvavo ir premjerė Ingrida Šimonytė, pareiškė, kad NATO deda visas pastangas į rytinio flango stiprinimą, o Vokietija yra pasirengusi ginti kiekvieną kvadratinį NATO teritorijos centimetrą. Šiandien vyriausybė pritarė didžiajai daliai gynybos fondo paketo, kuris artimiausiais metais leis padidinti gynybos finansavimą iki 2% bendrojo vidaus produkto. Pakete kol kas nėra siūlymo įvesti 10% mokestį daliai draudimo sutarčių. Šiandien teikiamame įstatyme yra kitos gynybos fondo dedamosios, tame tarpe pelno mokesčio dedamoji akcizų įstatymo pakeitimai, kurie galėtų generuoti didelę dalį gynybos fondo pajamų. Finansų ministerijos siūlo papildomas lėšas gynybai surinkti ir didinant akcizus alkoholiui, tabakui, taip pat nustatyti vadinamąją 6 centų už litrą saugumo dedamoje visam kurui. Tai kirs per kišenės, taip, nes daugelis žmonių vairuoja ir patiria šitas išlaidas ir tai taip pat turės poveikį na, plačiau, nes kuras yra dedamoji dalis įvairių prekių ir paslaugų savikainos. Pratesant bankų solidarumo įnašą metams, tikimosi papildomai surinkti 60 milijonų eurų. Šis siūlymas jau svarstomas Seime. Nėra situacija juoda-balta. Labai aiškus yra gynybos finansavimo poreikiai. Iš kitos pusės na, buvo laikinasis solidarumo įnašas, dabar kalbam apie jo pratesimą, bet dėja tai nėra tvarus gynybos finansavimo šaltinis. Ir ateityje jų reikės surasti ir kitų. Visas gynybos fondo paketas pritarus Seimui įsigaliotų nuo kitų metų. Finansų ministerijos skaičiavimu jau 2025 metais į valstybės biudžetą būtų surinkta apie 300 milijonų eurų. Reporterė Enrika Getsaitė, Vilnius.